Aušvico koncentracijos stovykla – didžiausia nacistinės Vokietijos koncentracijos ir naikinimo stovyklų įkurta nacių okupuotoje Lenkijoje. Stovykla pavadinta netoliese esančio Lenkijos miesto Osvencimo vokiškų pavadinimų. Birkenau buvo nedidelis kaimelis netoliese, didžiąją dalimi sunaikintas vokiečių. Po vokiečių okupacijos 1939 metais ir dalies Lenkijos aneksijos Osvencimas administraciškai priskirtas Aukštutinės Silezijos provincijos Katovicų apskričiai. Stovyklos komendantas Niurnbergo proceso metu liudijo, kad Aušvice žuvo iki 3 milijonų žmonių. Aušvico Birkenau valstybinis muziejus šį skaičių tikslina iki 1 100 000. 90% aukų buvo žydai iš beveik visų Europos šalių. Didžioji aukų dalis buvo nunuodyti ziklombė dujomis Aušvico dujų kamerose, kiti mirė nuo nuolatinio badavimo, priverstinių darbų, negydytų ligų, atskirų egzekucijų ir vykdytų medicininių eksperimentų. 1947 metais aukų atminimui Lenkija pirmose dviejose stovyklose įsteigė muziejų. Iki 1994 metų muziejuje apsilankė apie 22 milijonai žmonių. Idėja Osvencime kurti koncentracijos stovyklą kilo dar 1939 metų pabaigoje. Daugiausia buvo remiamasi patogia miestelio padėtimi ir gerų geležinkelio susisiekimu su Aukštutine Silezija, Generaline gubernija, Austrija ir kitomis šalimis. 1940 metų sausio mėnesį SS oberfiureris Richardas Gluckas išsiuntė į vietą specialią komisiją, kuriai vadovavo SS šturmanfiureris Walteris Eisfeldas. Zachsenhauseno koncentracijos stovyklos komendantas. Komisija išsakė nuomonę, kad teritorija koncentracijos stovyklai netinka. Nepaisant to, 1940 metų vasario 21 dieną Richardas Gluckas pranešė Himmleriui, kad čia gali būti kuriama karantino stovykla asmenims, persiunčiamiems į Reichą priverstiniams darbams. 1940 metų balandžio 18-19 dieną Osvencime lankėsi speciali komisija vadovaujama SS Hauptsturmfiurerio Rudolfo Joso. 1940 metų balandžio 27 dieną SS Reichsfiureris Heinrichas Himmleris pasirašė įsakymą įkurti Aušvico koncentracijos stovyklą Lenkijoje. Struktūra. Koncentracijos stovyklų kompleksą sudarė trys pagrindinės stovyklos – Aušvicas pirmasis, Aušvicas antrasis ir Aušvicas trečiasis. Aušvice pirmajame žuvo apie 70 tūkstančių žmonių, daugiausia lenkai ir tarybiniai karo belaisviai. Aušvicas antrasis buvo naikinimo stovykla, joje žuvo mažiausiai 960 tūkstančių žydų, 75 tūkstančiai lenkų ir apie 19 tūkstančių čigonų. Birkenau buvo didžiausia iš visų nacių įsteigtų naikinimo stovyklų. Aušvicas trečiasis buvo IG Farben koncerno Buna Derke gamyklos darbo stovykla. 2008 metų lapkričio mėnesį viename Berlyno bute rasti dokumentai, pagal kuriuos buvo numatytas Aušvico Birkenau stovyklos išplėtimas. Tačiau dokumentų autentiškumas nebuvo patvirtintas nepriklausomų ekspertų. Aplink Aušvicą buvo dar apie 40 su Aušvicu susijusių mažesnių koncentracijos stovyklų, kai kurios jų dešimtis kilometrų nutolusios nuo pagrindinių stovyklų. Šiose stovyklose kalinių skaičius buvo nuo kelių dešimčių iki kelių tūkstančių. Kaip ir kitas Vokietijos koncentracijos stovyklas, Aušvicą valdė ir prižiūrėjo NSDAP partijos sukarinta organizacija SS. 1947 metų balandžio 16 dieną jis buvo pakartas priešais įėjimą į Aušvico pirmojo krematoriumą. Aušvicas pirmasis. Aušvicas pirmasis buvo administracinis viso komplekso centras. Stovykla buvo įkurta mūriniuose 2-3 aukštų pastatuose, buvusiose lenkų, o dar anksčiau – austrų kareivinėse.
Gegužės 20 dieną į koncentracijos stovyklą atvyko 30 vokiečių kriminalinių nusikaltėlių, kuriuos Josas pasirinko Zachsenhauzeno koncentracijos stovykloje. Jiems suteikti numeriai nuo 1 iki 30 ir grupė apgyvendinta barake numeris 1. Jiems buvo numatytos prižiūrėtojų funkcijos. Antroji grupė – 728 lenkų politiniai kaliniai čia buvo atsiųsta tų pačių metų birželio 14 dieną. Iš jų gyvi išliko 239. Vėliau stovykloje taip pat buvo laikomi sovietų karo belaisviai, antisocialiniai elementai, kunigai, žydai ir 48 Vokietijos homoseksualai. Per 2 metus kalinių skaičius svyravo nuo 13 iki 16 tūkstančių, o 1942 metais pasiekė 20 tūkstančių. Stovyklos kaliniai buvo skirstomi į grupes, kurios aiškiai skyrėsi antsiuvais ant aprangos. 6 dienas per savaitę, išskyrus sekmadienius, kaliniai turėjo dirbti aplinkinėse gamyklose ir ūkiuose. Sunkus darbas, prastas maitinimas ir nehigieniškos sąlygos buvo didelio kalinių mirtingumo priežastimi. 10 bloke daktaras Cartzlauberg vykdė medicininius eksperimentus su kaliniais. 11 bloke laikyti stovyklos tvarką pažeidė kaliniai, kurie čia buvo kalinami ir kankinami. Kai kurie kaliniai naktį praleisdavo stovimose kamerose. Šios kameros buvo apie 1,5 kvadrato ploto ir į jas sutalpindavo 4 kalinius. Kaliniai čia negalėjo daryti nieko kita, tik stovėti, o dieną kartu su kitais kaliniais buvo varomi dirbti. 11 barako rūsyje buvo marinimo badu kameros, kurių kaliniams neduodavo nei maisto, nei vandens, kol šie mirdavo. Rūsyje taip pat buvo tamsiosios kameros su mažyčiu langeliu ir storomis durimis. Čia įkalintieji pamažu uždusdavo, kai iškvėpuodavo visą deguonį patalpoje, šiam procesui pagreitinti SS kartais kameroje palikdavo degančią žvakę. 24 bloke iki 1943 metų vasaros buvo stovyklos viešnamis. Aušvicas antrasis. Antroji pagal dydį stovykla buvo visų pirma naikinimo stovykla. Čia buvo įrengtos specialios dujų kameros ir krematoriumai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.